Tai taip šokinėti ant sofos pradėjo Milda, sužinojusi, kad jai pavyko gauti bilietus į dievinamos atlikėjos koncertą. Tikėkime, spiruoklės atlaikys, nes superžvaigždės vardas Ariana Grande. Ir, nu, atsirado Ariana Grande mano gyvenime ir iš tikrųjų ir daug semiuosi šios patirčių ir stiliaus, ir muzikos pačios, ir galbūt vokalinių labiau sugebėjimų. Negana to, Milda įsitikinusi, kad ji turi daugybę panašumų su šia sceno žvaigžde. Pavyzdžiui. Galbūt tas am. Jo. Dar Mildos ir Arianos Grande žodynė labai dažnas žodis atsiprašau. I'm sorry. Mano natūraliai būsena irgi atsiprašinėjimas. Ir taip toliau ir panašiai. Jau nekalbant apie tai, kad Mildos namuose kabo didžiulis jos dievaitės plakatas, o drabužiai lyg iš Arianos Grande spintos. Mano stilių visai kaip Ariana Grande. Aš jaučiu, kad jinai yra mano sielos sesė. Tad klausimas, ką Milda dainuos X Factorių scenoje, lyg ir nekyla. Leidžiu dalyvę. Sveiki. Labą vakarą. Esu Milda, Moskovaitė iš Kauno, man 16 metų. 16 metų? Tai tu esi Mildutė, da. Mildutė, kaip tu gyveni? Na, gan gerai. Ir kuo tas gėris pasireiškia? Kol kas santykiai su mano šeima, su draugais, gana yra geri, tai... Kodėl tu čia? Ateiti X Factorių buvo mano didžiausia svajonė, aš kai maža buvo, vis laik žiūrėdavau ir čia būdavo nuostabu. Supratau. Ačiū tau. Kas tavo yra tokia kelrodė žvaigždė? Kas iš pasaulio žvaigždžių tau, nu, rodo kelią? Ariana Grande, tai yra mano diva. Ar tu taip dainuoji kaip jinai? Pažiūrėsim, nežinau. Tu galbūt ir atliksi Arianos Grandes? Taip. Nu, kaip gražu. Gerai. Žinai, prisipažinsiu, mano dukrai irgi Ariana Grande imponuoja. Jai 10 metų. Tai klausom. Važiuojam. Vienas dalykas, Mildut, kas neduoda ramybės. Siūlyčiau pasiklausyti ir kitų atlikėjų, ir kuo daugiau, tuo geriau. Žinai, kad nepadarytų tau Ariana Grande, žinai, nepaliktų tavęs prie suskilusios geldos. Mhm. Nes dabar labai matosi, kad kryptingai nuiminėjai visas manieras ir viską. Ar tu gerai tai darai? Čia yra kitas klausimas. Aš manau, kad yra šioks toks trūkumas.
Šiaip tai labai gera mokykla yra mėgdžioti kitus atlikėjus ir bandyti... Bet nesudievinti. Bet kitus ir sakau daugis kita, nes tas aklas mėgdžiavimas, aš prisimenu, kai man buvo kokie ten 9 ar 11 metų, tai aš Spice Girls labai mėgdavau grupę ir buvau vieną kartą ir Mel B, po to buvau Mel C, po to buvau Gerelival, bet viena grupė, bet buvau visomis žodžiu. Tai, supranti, ką noriu pasakyti, kad platesnė spektra muzikos klausyti, kuo daugiau nusiminėti ir taip ieškoti savęs, o ne klai mėgdžioti Ariana Grande. Ne, mano kaip tik tikslas yra nemėgdžioti. Aš noriu surasti savo tą... Tada nustok būtent... mėgdžioti. Ja, mėgdžiok dar 5, dar 10, dar 20 ir taip toliau. Bet ne jie viena, nes dabar akivaizdu, kad tu ten įsistrigus tam pasaulį. Tai yra, žinok, daug ir kitų gražių pasaulių. Tai to tau ir linkiu. Ačiū. Ir dabar pažiūrėsim, ar tu gali keliauti kitą etapą. Marijau? Aš manau, kad taip. Ačiū labai. Saulė. Aš manau, kad šiek tiek anksti. Sakau ne. Taip. Taigi. Aš galvoju, kad tragiškai nebuvo, todėl aš tau duodu dar vieną tai. Ačiū labai. Ir jūs te užbaigs arba prates tavo kelią. Jūs te prates tavo kelią, bet niks faktoriui. Aš sakau, ne, nes dar tikrai per anksti, bet labai labai lauksiu tavęs kitais metais. Ačiū labai. Sėkmės. Ariana yra kaip tik ta pradžia mano, galbūt to kelio pradžia. Kad aš turėčiau savo autentišką atlikimą dainos ir visą kitą, tai... Nėra blogai. Nėra blogai. Nėra blogai. Būtų buvę gal geriau. Gal. Buvo labai pozityvus komentarai apie tave, su perspektyva į ateitį. Aš jau labai džiaugiuosi, kad atėjau vis tiek, teisėjai vertino mane. Nežinau, bet ką padaryčiau, jeigu dar kartą atsidurčiau toje pačioje scenoje.